Sveiki visi, šiandien su jumis sveikinuosi ir vėl aš G-Craftas. Ir jo, išvirėm mūsų paušinai, tai išsivirėm water breathing paušino. Kaip matot, turiu čia pasiruošę smėlio gana nemažai. Ogi kam tas smėlis, ogi tam, kad pradėsim statyti Guardianų fermą, tai turim Night Vision paušiną, turim water breathing, turim čia sandų nemažai. Tai iš tikrųjų, ką dariau nuo prieto epizodo, tai tik tais rinkau sandą ir prisirinkau iš tikrųjų galbūt kažkur... tris didžiosius čestus turiu vien tik namie ir kažkur, na, atrodo vieną didį čestą dar dikumoje su palikęs pilną sendų, tai galim atidaryti savo vartus į čestrumą ir jo, čia tikrai pamiršau įdėti sendą, kaip mato, turim du grinai pilnus čestus sendo ir dar turim šiek tiek sendo ender česte, tai jo, ką dabar darysim, tai varysim, kaip ir minėjau, statyti tos gardinų fermos, na, iš tikrųjų tikrai pradėti statyti, nes ten labai daug darbo iš tikrųjų, kol ją pastatysim. Ir jo, suptifainu, gražiai atrodo bent jau šitą žalienę, taip kaip seniau kažkokios grinai žemės, na, bent jau man patinka. Tai turime endrečestą, turim čia šiek tiek sendo, tai galime iš tikrųjų palipti viršų ir pasigaminti dar vieną endrečestą, nes kitą endrečestą, man atrodo, esam palikę kaip ir lyg ir esam jį palikę, na, prie tos kaip ir skeletonų fermos. Gerai, dabar aš galvoju, ko mums dar reikia, o mums reikia vieno blaze rodo, kad galėtume pasigaminti blaze powderiaus ir galėtume pasidaryti vieną šitą Eye of Ender, o mums šitos akies reikia tam, kad galėtume pasidaryti Ender chestą. Jo, kaip žinot, Ender chestą negalima išmaninti su bet kokiu pikeksu, bet jis turi būti silk touchas, tai pasiimėjau savo silk touch pikeksą ir visko turiu, Ender perlą turiu, maisto turiu, viską esu kaip ir pasiruošęs, tai galima, manau, judėti link fermos, nieko nelaukdami. Tai čia vėl beveik prisipildu pilnas. Ok, matom savo puikųjį kaip ir portalą. Na, prie tos medžio fermos daugiau kaip ir nieko nedariau. Taigi, kaip ir minėjau, tai aišku, kaip žinot, šitą fermą tikrai nėra lengva pasidyti, reikia daug darbo įdėti, daug vandens reikės išsirpti. Tai turim kempinę, na, aišku, buvom iš to pačio kaip ir gavę iš tos, na, išžudė tos bosus. Tai, na, aš dabar tų kempinų nepasimėjau, nes dabar dar ilgai užtruksim, kol vien tik pabaigsim ten dėliot ir aš nepasimėjau iš tikrųjų akmens. Na, bet vietoje akmens galim iš tikrųjų naudoti ir kad ir šitą, tik nežinau, kiek mums jo reikės. Kas nėra gerai, aišku, nes jo, mums reikės jo nemažai. Na, o iš tikrųjų, ką mums reikės šito? Na, čia galite naudoti bet kokį solid bloką. Tai labai dėl paprasto dalyko, tiesiog, kad būtų patogiau dėliot sendus, sienas statyti. Tai nežinau, čia galbūt biškelį levai dabar atrodo, kad šiandien griovo, tai galbūt geriau pragriaukim čia, nežinau, kiek aš turiu, porą steko, na, jeigu neužteks, pasikasim dar, ne problema. Ok, turim savo portalą, kurio tu ir pasinaudosim, bet manau, ateityje jį reikės, na, sutvarkyti, pakeisti šiek tiek, kad atsirastumėm ten, kur mums reikia čia suskresti, neišsprūkdė. Ok, išsprūkdė nuo mūsų portalo, kelio atgal nėra. Ok, turim, na, turim čia ironą, tai. Koks skirtumas, gerai, kur mūsų torčiai visi, gerai, kad pasimėjau torčių iš tikrųjų, nes... Oh, come on, dude, pas mane silk touchas, man reikia cobblestone'o reikia tam, kad pasidaryt paprasčiausiai furnaisą. Tai ką aš dabar turiu daryt? Ogi kraftinti savo medinį pikeksą, jei. Gerai, suskraunam medinį pikeksą, reikia išsikirsti 8 cobblestone'us. Jesus Christ. Pro, Minecraft Pro. Gerai, išsigirtam aštu. Tu staudo čia, liubliau, lenda visokie šikšnos sprendar pas mus. Taip, bedų lyg būtumą. Ir dar mums reikia vieno. Ok, duokim mums tą vieną. Štai taip. Pasidarom savo furnėse ir išsikepkim savo vieną ironą. Gerai, kur mums, na, tarkim stikus galim dėti čia, kur ironas, ten ironą matau yra. Pasidingo. Girdingų mūsų ironas, duokit dar... Nu, Jesus Christ, what? Ai, kai mes turim čia tą savo ironą. Tai galim išsikėti, mums iš tikrųjų vieną tik tais kaip ir tai reikia, tai kitą galim padėti vietą. Na, o gravelio, kaip matom, turim čia visur, tai mūsų šitas... Ne, neturi jisai fortune gaila. Tai pakapuosim šiek tiek gravelį, kad gaut flint and steel. Kai greit gavom, tai viskas čia. Tai turim štai savo ironą, mums to gravelio nereikia. Duokim mums atgal ironą ir pasigamin... Kur flint steelas? Ok, palikau čia gromai, buvau išsigandęs šiek tiek, kad neteku netgi flint steel. Turim savo flint steel, kaip man dabar jį galima bet kaip gamint.
prasme, užtenka bet kaip ir boom užsizdė. Na, gali bet kaip sudėti ironą ir bet kaip įdėti, kaip jisai vadinas, flintą. Ir gausim flintą stylą, okei. Tuoj pakilsime viršų, šiek tiek levokai, kad yra kaip ir naktis, bet nieko tokio pasimėjau kaip ir night vision paušno, tai neturėtų kilti problemų ir turėtų būti viskas normaliai. Tai galėsim nieko nelaugdami, aišku, pradėti statyti, tai susirašiuokim. Turim weather breathing ir turim night visioną. Tai padarom šitą, nereikim šitą. Tai išgiriam night visioną ir išgiriam water breathing. Ir dabar pirmas dalykas, ką mums reikia padaryti, galim pasimti, aišku, savo smėlį. Reik panert šį čia, plėma čia visur prisispūnė tų gaidžių. Panešti šį čia, galėtume šiaip ir greičiau leistis, bet jo nepavyksta man. Ir atskaičiuoti 3 blokus iš šono. 1, 2, 3. Ir ant trečią pastatyti tokią kaip ir bokštelę iš smėlio. Ir taip, aišku, reikia padaryti aplink visą šitą mūsų piramidę ant kiekvieno kampo. Tai štai padarom bokštelę. Dabar ką mums reikia padaryti, tai reikia nuplaukti ten ir kaip mat mums šitas dalykas trukdys, bet netrukdys, nereikės jo graut žemyn. Na, šiek tiek vėliau, kai pabaigsim statyti galbūt. Ir, jo, kai man netoli savanas šitą mūsų visą šventyklą. Tai, kai nusileidžiam čia žemyn. Ir, jo, reikės sujungti mums visą šitas sienas į vieną. Tai bus šiek tiek darbo. Vienas, du, ir kur čia bus trečias šičia. Ne, šičia trečias bus. Jo, gerai, užkmis mane už šitie gaidžiai dar. Nublevo. Mažinam man dar problemų. Užtenka, jo, vos tik prasidėjo epizodas, creeperis nusprogdino mums portalą. Dabar dar mus atakuoja kažkokie gaidžiai. Na gerai, bet jie mums to netrukdys. Dabar svarbu pasistatyti visus šituos kampus ir tada jau nebebus problemų mums jais. Galėtume ir greičiau, okei, galim tuo greičiau jau dabar. Nes turim Death Strider 3 batukus, kas nežino dar. Ir mano tie ne vien tik mus žudo, bet ir visus skridus. Tai gerai, jūs ten užsimkit su skridais, o aš jau pabaigsiu sustatyti paskutinius kampus. Vienas, du ir ant trečio reik bokštų mums. Gerai, nežinau, ar mums užteks smėlio, bet tikiuos, kad užteks, tikrai turiu jo nemažai prisirinkęs jau dabar. Kai mums jau trūksta šiek tiek. Tai, na, nežinau, užteks, na, tas smėlis ten nukrito, bet į vietą nukrito. Ok, mums reikia vėl nuvaryti į kitą pusę ir pasakyti paskutinį bokštelį. Ir tada pasakysim tokį ratą aplinkui visą šitą, na, parodys netrukus, paaiškint šiaip nelabai moko netgi kaip atrodysios mūsų ratas, bet jo, labai paprastas dalykas, vien tik dėl to, kad būtų lengviau statyti šiek tiek. Kaip čia buvo iškelia kažkoks frame dropas, kaip matot, tinksekai mėtos ant šventyklos visos, gerai, ir mes gausim hitą. 1, 2, 3, nespėjau padėti, bet šį čia, jo, šį čia padėjau, gerai, viskas yra. Ir kaip matot, mes negalim jų nušaut būdami vandenį, nes mūsų strėlė kaip ir nuskrenda labai netoli. Negalim padaryti damage, bet ne per daugiausiai. Kiek mes dar turim? Ne, dar turim daug laiko, tavo water breathing, tai jo, nesmė viskas yra čia. Tuoj pabaigsim statyti šitą kalną, ne kalną, o bokštą tiksliau, taip reikėtų sakyti, nes ne kalnas čia. Mums šito nereikia virštinio. Ir kaip matot, turim dabar tokį dalyką, kas čia buvo. Gerai, tu jau dabar negyvensi, viskas tau. Užtenka tau lyst prie mūsų ir nušaus tu dar su lanku galbūt. Žia, jisai biškelį paplaukė ir vėl mus puolo, gerai, viskas nebėra jo. Kitas atsirado štai. Jo, va tas yra dabar turbūt žiūriausias dalykas, kad jie pastoja prie mūsų kabinsas. Tai turim čia bet kokį savo kaip ir solid bloką. Mums juos reikia statyti štai taip, aišku, čia prema sufeilinau 3 kartus padėdamas bloką. Ilgine, ir jo, pastatyti tokį ratą dabar aplinkui, kad būtų lengviau mums dėti sendą. Na, galite ir nestatyti jo, bet tada bus žymiai sunkiau ir jūs užtruks žymiai ilgiau. Tai jo, geriau tai padaryti ir šiek tiek sutaupyti, na, ne šiek tiek daug sutaupyti laiko. Negu šiek tiek sutaupyti laiko ir nedaryti šito. Ir kur mūsų tas kitas dalykas, tai štai ten, okei, tuo nuvarysim iki jo. Ir, matau, pastatėm, tik tais vieną liniją mums reikės dar varyti pragarą, pasirinkti savo šito, kaip ir, nedereko. Tai, manau, paskui sustabdysim video šiek tiek ir aš varysiu kaip iki namų, na, pasinešti visus čestus su sendu, nes, nu fuck, atsinešti sendą. Nes, kaip žinot, mums jau čia reikės tikrai labai daug ir gal šitų sienų negalėsim jas nuimti. Visą šitą sendą, kurį iškasėm ir vėl atduosim Minecraft pasaulį. Ok, tuoj apeisim dar pusę rato. Na, iš tikrųjų nežinau, ar šiais pusę rato. Neišėjo visiškai netgi pusę rato. Tai gerai, kur mūsų tas dalykas yra štai ten. Na, geriau, aišku, bėkim sausmą, užtruksim trumpiau ir greičiau nuvarysim iki čia.
Taip, na, dabar manau dar nestabdysiu video, sustabdysim, kai kaip ir pradėsim statyti. Na, manau, iš pradžio išstatysim visą šitą sendą ir tik tada varysiu aš atsineš daugiau. Čia visokiausių blokų reikės pakeivinti šitame keivė, manau. Ok, tvarom čia. Nežinau, na, čia nemaininkim galbūt šitam tunelį nieko, bet galim pamaininti šį čia visur. Kad ir visą šitą viršų galim nuvaryti, čia mums nesvarbu pragare, jokio grožio nereikia. Na, bent jau šį čia, bet kokioj, na, random vietoj. Ok, galim pasirinkti, kiek mes jau prisimainom, galbūt steką jau turim jau daugiau negu steką. Na, manau, pasimsim 3 stekus, labai pastebėjau, kad pragare labai greitai teka lava. Jesus Christ, visai daros, kai mums geriau ją užstatykime, aišku, nes na, mums nereikia čia lavos visur. Kaip padarom štai taip ir tegul jinai savo ramiai dingsta iš čia, kol mes dar čia šiek tiek pasirinksim šitų solid blokų. Kai turime jau šiek tiek daugiau, bet dar paimsim keletą ir jo dabar jau tikrai mums užteks, kiek ta lava išsiplėtė čia, Jesus Christ. Jo, pragare labai greit teka lava, na, kaip ir paprastam pasaulyje Minecraft'o, tada ten jau žymiai lėčiau jinai teka. Ir jo, kaip matot, buteliukai prisipildė vandens, nes jo, kai būna vandenį, jie automatiškai prisipildo, nereik net right clickinti. Tai čia yra toksai naujas dalykas, na, man atrodo, gal ant 1.7.4 versijos dar nebuvo, bet ant 1.8 atsirado, tai tikrai žinau. Ok, tuo galėsim test dėti tą ratą aplinkui. Aš manau, paskui tiesiog sugreitinsiu, kaip statau tas sienas, galbūt netgi ne visą rodysiu, kaip ir, ne, ne visą laiką, tapšime, filmuosiu, nes čia yra labai paprastas dalykas, kad ir, ką žinau, mano sesė 4 metų sugebėtų padaryti jį, na, bent jau tas sienas, tai tikrai. Ok, tuoj pabaigsim. Čia 8. Na, iš tikrųjų galėtume pasidaryti ir dar vieną ratą, kad būtų dar lengviau statyti, bet manau, kol kas jo nedarysim. Apsėsim ir be jo. Ok, nežinau, kiek čia dar reikia plaukti, bet jau turėtume būti arti jo, labai arti esam šito kampo. Ir jo, na, tikrai turėtų užtekti, manau, mums šito nėra dar eko. Ir tikiuos nebereikės grįžinėti atgal. Ok, pasibaigė mums jisai vėl. Pupt, turim dar visą steką ir mums reikia nueiti nedaugiau, tai tikrai užteksim ir tikrai viskas bus čil, manau. Ok. Paskutiniai keli blokai ir galėsim pradėti statyti visas sienas, kurioms reikės labai daug smėlio, kad matom, mes tik apėjom ratą ir mums reikėjo 4 steko. Ir galim padaryti, kad išlipt galėtumėm normaliai. Ir dabar pradėsim daryti labai nuobodų dalyką, tai mums reikia iki šitos vietos, pasitraukti gaidį, iki šitos vietos reikia sudėti kaip ir sendą. Tai galime iš tikrųjų stovėti vienoje vietoje ir na, dėlioti jį čia visur, kol pasieksim, aišku, jį iki pat viršaus. Tai reiškia feilinu iš tikrųjų viškelį dėdamas. Tai aš nemanau netgi net negreitins šitos dalies, nes čia labai nuobodė ir mums dar trukdo šitie visi dalykai. O gal tave man užgyti reikia, ne? Labai toksai esi tu. Viskas nuplaukė. Pamušiu vieną kartą ir nuplaukė, koksai begėdis. Gerai, pastatom čia dar keletą sienų. Ir jo, aš manau, sustabdau video ir susimatysim, kai šitos sienos jau bus baigtos. Ir tada vėl pratęsim. Tai jo, ačiū, kad žiūrėjote. Ir susimatysim už akimirkos. Ok, tik sugrįžtam po šiokios tokios pertraukėlės. Na, jums pertraukėlė tik tais vienos akimirkos trumputės. O man iš tikrųjų praėjo, man atrodo, netgi 3 dienos nuo kaip ir praeito paskutinio filmavimo šitame pasaulyje. Tai kaip matot, išsirpiau didžiąją dalį vandens, bet jo, palikau čia dar jo gana nemažai. Na, tiesiog vieną tokį langą, kad parodyti jums, kaip reikia panaikinti vandenį lengviausiai. Prieš tai galbūt pasidėkim deglų, nes čia labai tamsu. Ir jo, iš pradžių tai mums reikia, na, aš paaiškinsiu, kaip čia pasidaryti viską. Nefilmavau, kaip viską čia siurbiau tą vandenį, kaip stačiau tas sienas. Nes, tiesą sakant, aš kaip ir negalėjau kalbėti. Aš filmuot galėjau, bet negalėjau kalbėti. Tai jo, vat. Dėl to taip gavus, todėl tik ir palikau už tą vieną juostą tokią. Tai kaip mums reikia daryti šitą dalyką? Tai paspaudžiam F3 ir kaip matot, apačioj, kairiai pusėj, ne, kairiai pusėj, kur yra ten visokie dalykai surašyti, tai dabar mums reikia pasižiūrėti nuo ketvirtą eilutę nuo apačios kairiai pusėj. Ir yra facing north. Tai mums reikia padaryti iš south. Na, taip, ne, mes, tarkime, esam toj pusėje, ne?
Ir mums reikia šitą sieną statyti ne bet kaip, o bet kaip netinka todėl, nes jo, tada neveiks mums tas prikolas su kempiniu, tai reikia statyti iš nors. Dabar matot, esam atsisukę į saus, tai ten yra nors. Vadinas, taip reikia statyti, na, kad tarkim žiūrėtume taip, na, tiesiai eitų, šita linija eitų tiesiai į saus. Tai mums būtent taip reikia sustatyti, čia turi būti 6 blokai, 1, 2, 3, 4, 5, 6 ir tada siena. Tada vėl 1, 2, 3, 4, 5, 6 ir vėl siena ir tada galima išsirpti vandenį. Na, aišku, už akimirkos to ir parodysiu, kaip išsirpti mums tą vandenį. Čia visur aš jau išsirbiau ir tas sienas nugriovau, na, parodysiu ir jas kaip nugriauti. Tai iš tikrųjų nėra sunku jį nusirpti tą vandenį, tai mums dabar reikia atsirasti east direction, čia yra west, o čia yra east. Tai reikia susirasti centrą, o centro surasti kaip ir nelabai eina, nes yra 6 blokai. Tai kadangi esam kaip ir east pusėj, na tai nuo east pusės reikia skaičiuoti daugiau. Tai pasiekiam trečią bloką ir ar eina suskaičiuoti vidurį? Ne, su 6 neina 1, 2, 3, 4, 5, jo 6. Tai mums reikia statyti kaip ir ant ketvirtum, atrodo 1, 2, 3 ir 4. Tai ketvirtas blokas, kur mūsų kempinės, pasiekam kempinės. Susirandam ketvirtą bloką, 1, 2, 3, 4, ne, gal iš pradžio išgerkim Night Vision Potion'o, nes mes labai jau nekaip matom, ir ok, žymiai geriau. Tai 1, 2, 3, 4. Dar reik panert vieną bloką ir dėt čia kaip ir savo pirmą kempinę. Pupt, pirmą kempinę, vanduo dingsta. Tada mums reikia pasi... Ne, ne taip reikėjo padaryti. Reikėjo, ta prasme... Toj parodys, kaip reikėjo plėmą. Pats iš tikrųjų pamiršau, nes jau šiek tiek praėjo laiko, kaip stačiau. Tai reikėjo daryti šiek tiek kitaip, nes sugadinom kaip ir vieną kempinę, ją reikės džiavinti. Na, galbūt naudokim dirtą geriau. Tai jo, tokį bloką, kurį būtų lengva labai nugriauti. Tai kaip ir minėjau, suskaičiuojam 4 blokus nuo east pusės. 1, 2, 3, 4. Nusileidžiam vienu bloku žemiau. Padedam kaip ir vieną kažkokį solid bloką. Tada savo kempinę. Tada du solid blokus. Vėl kempinę. Dar du solid blokus ir vėl kempinę ir taip darom grinai per visą tą kelią. Tik nežinau, kodėl man čia jau nepavyksta, nes turbūt jo sufeilinau ten prieš tai darydamas, tai jo, aš galbūt pakartosiu viską geriau, kad būtų kuo aiškiau jums, aišku. Tai iškasam šitą visą dirtą, kuris čia mums labai trūkdo jau, na, kuris dabar su šituo reikia atsargiau, su šitom visom sienom. Tai, okay, su smėliu iš tikrųjų irgi buvo problemų, nes aišku, jo kaip ir aišku, man neužteko, reikėjo eit vėl rinktis. Tai tas labai užkniso ir tas sienas čia kol sudėjau, tai užtrukau labai daug laiko. Na tai galbūt, manau, pradėkim nuo kitos pusės geriau, nes jo šita pusė jau kažkokia keista. Na kažkaip, nežinau, tiesiog pamiršau jau tiksliai kaip reikia daryti, nebepasižiūrėjau tutorialą. Tai galima iš tikrųjų nuvaryti tą pusę ir užsidėti sausint kempinės, net kaip matot, jos yra šlapios, bet sponge. Vadinas, jos nebegali susirgti daugiau vandens, todėl čia yra furnysai, į kuriuos įmetam, jos iškepa ir vėl tampa paprastom sausom kempinim. Tai atsiskaičiuom nuo šitos pusės kaip ir 4 blokus, na kaip skaičiavom nuo tos pusės, tai dabar išėjo kaip ir nuo tos. 1, 2, 3, 4 ir paneriam ne po šito bloku, o po šituo, man atrodos. Na iš tikrųjų aš galbūt geriau susistabdu dabar video ir pasižiūriu tutorialą. Ok, tik sugrįžtam, tai pasižiūrėjau iš tikrųjų tutorialą. Ir jo, ten aišku yra šiek tiek viskas kitaip, tai mums lyg ir reikėtų geriau eiti nuo šitos pusės. Tai aš kaip ir atstačiau tą vandenį, na pasinaudodamas aišku kibirėliu ir paprastai solid blokais. Tai kaip ir minėjau, reikia susirasti east pusę, kuri pagal mūsų yra ten yra west, šitoj pusė yra east. Tai nuo east pusės, būtent nuo east pusės reikia atsiskaičiuoti 3 blokus. Na ir aišku pasimti solid bloko, kažkokių tai 1, 2 ir 3. Ir ant trečio reikia dėti kaip ir panerti tų blokų, na, kad būtume grinai po vandenį, kaip matot, čia vanduo ir šitas blokas jau kaip ir visiškai po vandenį. Tai dėti čia solid bloką, tada kempinę. Šit kempinę padėjau viršui. Na, tarpšinė, kempinę reikia dėti šitoj vietai. Ir kaip matot, tada jau vanduo nebegali atsispildyti, kaip ir viskas turi būti. Tada reikia dėti du solid blokus ir vėl kempinę. Ir jis vis tiek atsipildo. What the fuck, kas su šita pusė yra negerai, tai aš nesuprantu. Bet jisai tiesiog turėtų neatsipildyti tas vanduo. Na, pabandykim galbūt. Galbūt pabandykim daryti iš aukščiau mes visą šitą dalyką. Tai tarkim, jo, darykim vieną bloką aukščiau ir man atrodo viskas bus kaip ir normaliai, bet nėra normaliai. Na, manau, šitą pusę man bus sunku padaryti, nes reikės daug vargo su tom kempinėm. Ok, aš rimtai nesuprantu, kodėl jisai čia atsipildo tas vanduo. Nes jeigu mes darytumėm, kad ir nuo šitos pusės,
Jisai vis tiek atsipildo, idiotas. Ok. Iš tikrųjų, tai dabar nesuprantu, kas čia vyksta. Nes taip jau kaip ir neturėtų būti. Tai aš manau, galbūt geriau sustabdysiu video. Pabaigsiu čia išsirpti visą šitą vandenį. Na ir aišku, kaip visada paliksiu tutorialą description, tai galėsit pats pasižiūrėti, kaip yra ten su tuo vandeniu, bet aš nesuprantu, kodėl man čia taip nepavyksta, tai reikės dėlioti, kaip matot, daug kempinių ir daug daugiau kartų kept negu įprastai jas. Jo, susimatysime, kai turbūt pabaigsiu šitą visą dėlioti, visas tas kempinės, išsirpti visą vandenį. Jo, tam kartą. Ok, tai sugrįžtum. Ir iš tikrųjų šitą gabalą man kažkodėl truko, taip žinai, išimti vandenį ilgiausiai negu kaip ir, na, pažiūrėjau, skirtingus kitus, tai aš užtrukau gal pusės šitos valandos, kol ištušinau šitą vandenį vien tik iš šito mažo gabalėlio, kai seniau, vat, iš tokio gabalėlio užtrukau galbūt 15 minučių kažkur. Tai kažkokia chuinė man buvo su šituo, tai kaip man čia irgi esu pasidaręs tą sieną, kad būtų lengviau statyti, tai tos sienos, aišku, mums dabar nebereikia, tos visos sienos buvo ten ir kitur, na, visos šitos juostos papildomos, na, bet aišku, aš jas irgi nugriau, kadangi mums jau kaip ir nebereikėjo. Tai iš tikrųjų dabar tuoj parodysiu, kaip reikia kaip ir mums panaikint šitas visas sienas. Nukritau žemyn, nenorėdamas, bet gerai, kad nukritau. Tai šitų sienų, aišku, negalima naikinti, reikia panaikinti tik tas sienas, kurias statėm, kad naimt vandenį. Tai galima naudoti torčius, arba deglus, arba reilus, bet man atrodo, su torčiais ir deglais yra gerai. Na, tačiau su torčiais ir visais kitais slebais yra daug geriau. Tai kaip matot, tiesiog padedam torčią pačioj, visas smėlis nubyra. Ir mes tiesiog jį pasimam, su savim galim torčius nusirinkti. Na čia aišku galėtume mes iš tikrųjų kaip ir galbūt daugiau padėti torčių, nes iš tikrųjų pačiai nėra nei vieno su šitu torčio. Nežinau kodėl kartuoju tą žodį, bet tiesiog jau atsibodo man čia dėliotas sienas, nes patikėkit, žiauriai užknisa. Kai reik pristatyti tiek sienų ir dabar net nežinau kurioje pusėje man greuti viską. Na turbūt šitoje pusėje reik pasižiūrėti, kurioje pusėje yra nugriautos sienos daugiausia. Jo, aš toje pusėje. Tai kol dabar greunu sienas, galiu jums aišku dar papasakot. Kiek aš jau užtrukau, galbūt kokias, ką aš žinau, 4 valandas, tai tikrai galbūt netgi daugiau, kol aš čia viską, aišku, nuimau visas tas sienas pasitikiau, kol dar ėjau prisikast visko ir panašiai. Ir galima sakyti, baigiam pusę fermos tik tais. Tai dabar dar reikės padaryti, reikės nukast visą šitą šventyklą žemyn ir tada pastatyti visas tas vietas, kur kaip responinsis mūsų visi šitie gardinai. Tai irgi užtruksim iš tikrųjų, na, manau trumpiau laiko, manau šitą dalyką padarysim greičiau. Bet dalykas, kurį dabar darau, yra linksmiausias, bent jau kol kas. Kaip man čia pasidėjo ant torčio viršaus, tai tiesiog užtenka nukasti viršutinį bloką. Ir jo, taip reikia nuimti visą šitą visą sieną. Na, tiesiog tą sieną, kurį jinai pagalbinė. Ir turėsim likusi tik tais kvadratą aplink visą šitą šventyklą, kur ir turės būti sausuma. Tai jo, pabaigsim čia greitai nuimti viską. Ir manau, viskas bus chill ir tikiuos nebebus daugiau taip nuobodu daryti, nes jo, jeigu kas nors žada planuoja statyti šitą dalyką ir jeigu jūs tikrai tingit daug statyti, tarpsim, be jokių čitų kaip aš ir panašiai, tai wow, čia yra iššūkis tiesiog, ką žinau, pasakyti, aš jau tiesiog norėjau viską mest, bet negaliu mest ir jo, kiek bent jau žiūrėjau, tai šita ferma yra žiūri efektyvi, 15 tūkstančių itemų per valandą. Na tai ten tiesiog tie gardinai belen kaip krenta, na galim susirinkti smėlę, kuris jau mums nebetelpa į inventorių. Tai jo galbūt varom pasidėsim jį ir iš tikrųjų galvoju, galbūt dabar reikėtų mums sugreitinti šitą gabaliuką ir jo kaip aš baigiu nuiminėti šitą likusią sieną. Tai susimatysime už akimirkos. Taigi pabaigiau nuimti sieną. Na, iš tikrųjų sienas nuimti labai greitai pavyksta.
Bet iš tikrųjų, tai turbūt pastebėjot, kiek reikia smėlio. Čia pusiai sienos, vat reikia belenkiek steko. Čia net ne visas smėlis, aš jau kitą smėlį namus prasinešiu, nes kaip man šitai čestai tušti, jie irgi buvo pilni. Tai porą čestų esu tiesiog išgriovęs ir jie ten jau dingo vis tie itemai dispodino, nes jo, man to smėlio net nereikia tiek iš tikrųjų daug. Tai jo, šiam epizodui tiek, kitą epizodą, manau, bandysim nugriauti visą šitą šventyklą ir galbūt jo jau pradėsim statyti turbūt pačią kaip ir fermą. Na, dabar tai galima sakyti čia pasiruošimas statymui, tai kitą epizodą galbūt kaip ir pradėsim statyti tą fermą ir, na, aišku, dar juose pabaigsim, tai dar kažkur du epizodai, du arba, na, galbūt vienas, bet manau, kad bus dar du epizodai, gal kaip statom šitą fermą ir tada kaip ir, jo, manau, ant 50 epizodo kaip ir baigsim statyti šitą fermą, jo, tikrai ant 50 baigsim statyti ir kai bus naujas mapo atsisiuntimas, na, kas nežino, tai mapo atsisiuntimas yra tais iki 25 epizodo, ne nuo 25, bet iki 25 epizodo, tai visų šitų naujų dalykų, kuriuos esu padaręs nuo 25 epizodo kaip ir nėra, tai jo, todėl kaip ir bus atnaujinamas mapo 50 epizodai ir kaip tik būsim pabaigę šitą milžinišką projektą. Na, turbūt pas didžiausias projektas, kokį dar darė Minecraft'e, na, bent jau savo išlikimo pasaulio. Apskritai, kokią aš esu daręs didžiausią dalyką Minecraft'e, tai turbūt ir bus šitas visas mūsų gardinų ferma. Visa šita mūsų gardinų ferma. Tai, šiam epizodui tiek. Ačiū Hebra, kad žiūrėjote. Nepamirškite įvertinti šito video. Ir nepamirškite pakomentuoti, kas buvo ne taip ir panašiai. Aišku, nesu tobulas ir tokių YouTuberių galbūt nėra. Na, yra tokių tikrai, aišku, labai gerų. Na, bet aš dar toks nesu. Na, tikiuos, kad nors būsiu. Tai, ačiū, kad žiūrėjote. Nepamirškite įvertinti šito video, kaip ir minėjau. Sėkmės!